Man labai smagu, kad šiais laikais tradicijos žmonėms yra svarbios ir jie ateina mokytis. Esu tik aukštaitė, kilus iš Rokiškio krašto, atitekėjusi Uteną. Jeigu raudoną margutį padovanoji, tai yra linkėjimas sveikatos, sėkmės. Jeigu juoda, vadinasi gero derliaus, tai yra žemės spalva. Ir kažkada užteko tik tai tos spalvos, jinai turėjo reikšmę. Vėliaugi žmogus jau norėjo daugiau ir atsirado raštai. Vienokie jie vašku marginant ir visai kitokie skutinėjant. O vašku dažyti mes naudojam išvirtus ir baltus. Gražiausiai tai atrodo balto lukšto kiaušiniai. Kada naudojam reikalingas dar toks instrumentas, kur vaškas visada būna karštas, ir adatėlės, kurios įkaitintos adatėlės uždeda taškelį. Na va, sakykime, mes padarėm abiejose pusėse tokias gėlytes. Tai mes paraižysim ir jau dėsim į šviesiausius dažus. Dažų aš turiu pasiruošus daug, bet pirmas visada eina į šviesiausius, taigi geltonas. Geltonas arba oranžinis, sakykime, o tada jau galėsim arba į raudoną, ar žalią. Ir šitos dabar, kadangi aš piešiu ant balto kiaušinio, šitie mūsų ženklai bus būtent balti. Nu va, mes jį įdedam. O dažuose reikia laikyti priklausomai nuo dažų tirpalo. Būna, kad žmonės ir per naktį laiko, ir kelias paras laiko, kad nukastų. O čia yra stiprus tirpalas, kadangi paruoštas jisai, kad labai greit. Mes tiesiog tuo ir išimsime tą margutį. Įdėjom baltą kiaušinį. Ir labai atsargiai, gražiai, kadangi dažai labai stiprus ir labai gražiai nukando mūsų margutį geltona spalva. Bet kadangi margutėje dar yra labai daug tuščios vietos, tai mes dažysim toliau. Ir dabar ką dažysim? Jau bus nebe balti, o geltoni mūsų raštai. Technika įdomi tuo, kad jinai labai greitai. Žinokit, vašku galima pridažyti, primarginti labai daug margučių. Tai neskutinėjimas. O ta gėlė centre, saulė mūsų su spinduliais, tai yra vienas iš pačių dažniausių ornamentų. Na, va, kokia graži, labai gražus margutis. Na, mums čia tikrai gaunasi labai greitai, dažai labai stiprus tirpalas yra, kad tiesiog pusę minutės į dažų tirpalą ir štai turim tokį raudoną margutį. Kad jisai būtų galutinis rezultatas, mums dar reikia šitą vašką dabar kažkaip nuimti. Galima su peiliuku, o šiaip aš įpratus į karštą orkaitę dėti. Bet tai yra nuostabus darbas, kadangi ir visada kviečiu močiutes sėdėti su savo anūkais, mamytes su savo vaikais, kadangi tai yra nuostabus laikas pabūt kartu.